Tai Dailiau, koks jausmas laikyti rankose savo šeštąją knygą? Kaip po orgazmo. Ne, šiaip jeigu rimtai, tai nu, geras labai jausmas. Iš tikrųjų galiu pasakyti, kad bent man tai jau nuo šiandien kalėdos. Koks dabar tolimesnis procesas, kas su tom knygom bus daroma? Oi, labai daug darbo. Čia visi įsivaizduoja, kad knygą išleidi, pasirodo prekyboje ir daugiau nieko nebedarai, bet aš iš tikrųjų jau dabar matau pagal savo planą kokių 2, gal net 3 mėnesių reklaminę kampaniją. Tai yra knygos pristatymo renginiai, bendravimai su žurnalistais, kaip ir su jumis, vat dabar va, jūs pirmieji, kaip ir visur šiandien. Ir žodžiu, apskritai didelis procesas iš tikrųjų laukia, nes, kaip sakau, bendravimas su tais pačiais skaitytojais. Kada artimiausiai suplanuoti knygos pristatymai Kaune? Kaune šį kartą kauniečiam net 2 knygos pristatymai bus, tai yra skirtingose knygynose. Aš tiesiog norėjau, kad būtų visi draugiškai draugauti, nebūtų jokios konkurencijos. Ir tiesiog, kad žmonės spėtų prie šitą kalėdinį šurmulį. Tai bus ateinant jau trečiadienį gruodžio 8 dieną, 18.30. Kauno Akropolio Pegaso knyginė, tam pačiam didžiajam. Ir beveik po savaitės, tai yra dar sekančią savaitę, gruodžio 14 dieną, trečiadienį, 19 valandą. Tai yra Megos pirmame aukšte veikiančiame knyginė Vagose. Pirmą kartą ėmėsi tokios moteriškos temos. Kuo anksčiau rašydavai daugiau vis tiek apie vyrus. Koks pačiam skirtumas buvo? Galbūt tai buvo sudėtingiau ar kaip tik įdomiau? Nu, tai buvo taip sudėtingiau. Visų pirma, tai buvo savotiškas iššūkis man pačiam, bet tai buvo tikrai žymiai įdomiau. Nes iš tikrųjų tai yra gyvenimo būdas daugiau. Tai gal pavadinkim net ir savotiškas žmonių žurnalo, nepavadinčiau jokiais būdais, bet tai būtų gyvenimo būdo istorijos, situacijos ir pavadinkim išgyvenimai bei dramos, kurios galbūt kažkada praeity buvo labai populiarios spaudoj, bet aš visas jas perkeliau į pavadinkim į knygos ir į šiek tiek kriminalinį formatą. Ar moteris buvo atviras, tai vis tiek kalbėjotės apie jų vyrus, mafijos vyrus, ar jos prisileido tave kaip žurnalistą? Tikrai ne visos, reikėjo labai daug vargti ir galiu pasakyti, kad didžioji dalis, beje, kaip aš sakau, laikosi to mafijos kalėjimo įžado, kaip Italijoje, Omer tos vadinamos, tai tikrai buvo labai sunku prieiti prie jų ir iš tikrųjų iš jų gauti tos informacijos. Bet ar ras skaitytojai kažką iš tikrųjų tokio, kas jos nustebina? Tikrai ras, nes tų moterų istorijos yra pakankamai spalvingos ir kas įdomiausia, jos šneka pakankamai atvirai ir kur kas aštriau negu vyrai. Na, iš tikrųjų tema mafijos moteris ar ne, gera mergaitė, blogas berniukas, tokia amžina tema. Kitaip. Kaip manai, ar tai daugiau bus įdomu moteriam ar vyram tavo knyga? Aš manau, kad šį kartą bus abiem pusėm skirta knyga. Nebus, kad grinai vyriška auditorija, kaip buvo skaitytojai pripratę prie mano ankstesnių tų 5 knygų. O šį kartą, aš manau, ir moterim tikrai bus labai daugybė įdomių dalykų. Galų galia mano pačiu paties asmeninių įžvalgų bus daugybė pateikta šitoj knygoje apie tai, ką reiškia būti mafijos moterimi, mafijos mergina. Ir kad vis dėlto tą situaciją iš tikrųjų dar iki šiol Lietuvoje nesikeičia ir galima matyti daugybę situacijų, temų, kriminalinių įvykių, kuriuose visa šita linija šitoj knygoje eksploatuojama tikrai yra gaji ir vis dar egzistuoja. Na ir paskutinis klausimas, galbūt keletą moterų paminėtum, kurios galėtų ypač sudominti kauniečius, nes galbūt jos gyveno Kaune ar tebe gyvena. Kaip galiu pasakyti, kad knyga beveik apie Kauną, nes didžioji istorijų dalis ir yra būtent iš Kauno, tai net per daug nenoriu kažko išskirti, nes iš tikrųjų šiaip 85, net gal 89% yra Kauno istorijų. Na, laukia įdomaus skaitimo metas.